Žiauri, žiauri saulėta diena šiandien ir sveiki sugrįžę į dar vieną vlogą. Kaip ir žadėjau, šiandien vloge aš jums parodysiu, kaip montuoju savo vlogus, visą procesą. Todėl nefilmuosiu iš tos dalies su kamera, filmuosiu su tuo, kad turiu kompiuteryje, nes ir pataupysiu kameros bateriją ir aišku, mažiau vietos užims tai, kad filmuosiu. Todėl tiesiog manau, iš esmės bus geriau. Todėl lendam į kompiuterį. Apžiūrėt kameros varysiu apie 6 valandą. Tai jo, dabar nežinau. Varysiu turbūt sumontuot video kokį nors rytojui. Ir jo, nes daugiau kaip ir neturiu ką veikti. Manęs komentaruose paprašė vienas žmogus, kad sukurčiau filmą profesionaliai filmuoti ir taip toliau ir taip toliau. Tai yra viena iš priežasčių, jei prisimenat vakar vloge sakiau, kad dėl to ir perku kamerą tą. Basically jo. Varysiu iš kokių 40 minučių tenais ir filmo neatskleisiu idėjos ir panašiai ir taip toliau ir taip toliau. Bet turėtų būti kažkas gero ir labiau gal su komedija susiję. Manau, maybe, tikiuosi, kad tai bus su komedija susiję. Turėtų būti įdomu. Na, čia ne man spręsti tokie dalykai, bet pasistengsiu įdėti viską, ką galiu. Artėja žiemos atostogos, tai greičiausiai tada reikės filmuoti, gal jums reikės palaukti, gal nežinau, gal suorganizuosim tiesiog per vieną savaitgalį kokį tai padaryti, ar per kelis savaitgalius, žodžiu, žiūrėsim tiksliai. Bet kad bus kažkas profesionalesnio ir vienas iš geresnių mano darbų, tikiuosi, kad taip. Kadangi važiuosiu tikrint kameros ir pirksiu iš skelbimų, reikės pasiimti kompiuterį, tam, kad galėčiau. O mano kamera. Tam, kad galėčiau patikrinti nuotraukas, kaip jos atrodo ir taip toliau. Kadangi čia yra atminties kortelių skaitytuvas, todėl viskas gerai, nežinau, kur jūs ką tik žiūrėjot. Bet jo, viskas turėtų būti gerai, veikti, pakrautas, man atrodo. Ir šiaip gali būti, kad perfilmuosiu su ta nauja kamera Just by Freedom, tai yra šito telefono pristatymą. Tai dėl to, kad būtų kokybė geresnė ir profesionaliau atrodytų. Dar nežinau dėl šito, bet pagalvosiu, bet norėčiau šiandien bent jau rašyti tą. Per kitą savaitę turėčiau pasirašyti filmui scenarijų maždaug tokį rough, po to duočiau kažkam suredaguoti jį ir pasiklausčiau nuomonių, pasiklausčiau aktorių, kaip jiems ta idėja ir taip toliau. Manau, turėtų gauti visai neblogas filmas. Gerai, aš jau judėsiu apie savo, viskas yra, tai arba pamėčiau kažkur kažką. Gerai, turėtų būti viskas gerai. Na, grįžau ir pagaliau turiu šitą dalyką ir dabar mes jį išbandysim. So, čia yra visual testas. Fokusavimo išbandymas. Manau, decent tik tiek, kad girdisi. Bet jeigu filmuočiau filmus, manau, filmus, tai jau naudočiau atskirą kamerą, tai yra atskirą mikrofoną. Čia yra vlogų testas, maždaug normaliom sąlygom, kaip aš vloginčiau. Tai basically yra tiesiog, kad prieš mano veidą rankos atstumu ištiesta. Gerai, kad šitas fotikas nesveria daug, jis truputį sunkesnis už šitą yra, tai tame nėra problemos daug, kaip tik yra gerai, tai jo, čia yra jums testas. Dabar vlogai bus, manau, su šitu filmuoti. Ai, pažiūrėjau, kaip keisi naistas, zoomas veikia. Laik, kurio pusė. Šita. Nežinau, kaip tai atrodo, bet jo. Gerai, dabar laikas gražinti šitą fotiką tėčiui. Jo, nešam. Pabandysim filmuoti vienu metu. Čia bus low light testas. Naudoju ISO 800. Čia kas nežinot, mes turim tokią vietą pas mus. Norėčiau išbandyti tamsos testą. Pažiūrėti, kaip filmuoja visiškai tamsoje. Tai čia matot visišką tamsos testą. Aišku, matysit, graino nebus per daug kokybiška, bet užtat turim galimybę filmuoti naktį. Tai yra tamsios labai dalykus. Čia vos vos matosi viskas. Aš parodysiu jums pro langą, kaip atrodys maždaug. Taip ir zoom'as atrodo. Todėl manau, kad tikrai visai neblogai. Manau, visi
gyvensim su šitų fotikų ir viskas bus gerai. Beje, čia yra ir manual fokusavimo testas. Kur mano tas? Manau, galėsim išbandyti įvairių dalykų su manual fokusavimu. O, jas, mūsų laukia labai daug išbandymų ir įdomių dalykų. Dabar varysim palošti dartę, po to norėsiu pašneikėti daugiau apie šitą kamerą ir taip toliau. Trumpą apžvalgą jam padarysiu ir jo, dabar varom to lošti. Taigi, sveiki, sugrįžę, norėčiau šitą vlogą taip ir čia kažkur pabaigti maždaug ties dalykais. Tai yra pašneikėdamas apie šitą kamerą. Basically, čia yra Nikon D3100. Vidurinis fotoaparatas, toks Nikono entry level, tai reiškia vienas iš tų pigesnių tokių. Jo pigumas pasižymė tame, tai kad jo visas body yra padarytas iš plastiko, bet visa kitais, tai nereiškia, kad jis šiek tiek yra prastesnis ar kažkas tokio. Truputį problemų, kurios pastebėjau, tai yra fokusavimas gan garsus ir girdisi per video, kaip filmuoji. Bet kai filmuočiau filmus, nenaudočiau autofokusavimo arba bent jau naudočiau kitą mikrofoną. O vlogam tai toks dalykas yra labai gerai. Kitas dalykas nesveria daug, todėl vlogam, manau, jisai yra visai neblogai, nes nepavargs ranką laikyti man ir nereikės kur nors pastovis pastatyti iš to, kaip dabar laikau ant savo stalo ant didelio trikojaus. Tai priežastis, kodėl nusipirkau, tai yra vidurinis fotoaparatas. Gali greit filmuodama zoominti atgal ir taip toliau ir taip toliau. Toksai lėtai zoomindavo, bet jo zoomas buvo didelis ir jisai gerai kišenėm nuo dalykam. Šitas dalykas ir gerai kišenėm. Šitas yra jau didesniam setam, bent jau mano nuomonė tokia. Kažkam didesniam, profesionalesniam, nežinau, profesionalesniam neskamba, bet tiesiog kažkam, kam reikia didesnės kokybės labiau ir ko aš labiau noriu rūpintis, tai yra visoks fokusavimas, čia eina labai daug manual nustatymų, viskas, ką reguliuoji, tai čia yra manual ir pagrindiniai video manual nustatymai. Su šito kamera nebuvo video manual nustatymų, viskas buvo automatiškai ir aš jau įrodžiau, kad čia galima keisti ISO, shutter greitį ir visokius tokius dalykus, tai plus galim daryti super keisi naisą zoomą, bet to aš nenoriu daryti. Ir plus nežinau, kaip dabar jūs matot mane, nes čia yra išjungtas autofokusavimas dabar. Reikia paspausti man mygtuką, kad fokusuotų. Ir jis pratau, kad nereikia daryti klaidos, nes pasirodo, kai, aišku, čia pasipriai paspaudi filmuojant, gali nufotografuoti ir tada susistabdo filmavimas. Ir aš tai reikės prisiminti tokio dalyko nedaryti. Kur aš baigiau, neprisimenu, žodžiu, nenaudoju autofokusavimą, todėl jo, ar neturiu ekranėlį, ar nematau, kur mano veidas tiksliai yra, bet maždaug įsivaizduoju, kur yra. Ir tikiuos, kad matot normaliai. Tai kitas mano pirknys turbūt būtų šitai kamerai, tai yra 50 arba 35 mm objektyvas. Tas objektyvas suteiks belio kokį bokeh efektą, tai reiškia viskas už manęs belio kaip užblurinta bus, labiau negu dabar. Ir manau, filmam tai yra žiauriai pukus dalykas, nes su manual fokusavimu ir taip toliau bus galima žiauriai įdomių rezultatų išgauti ir, manau, visai tikrai neblogų rezultatų. Tai projektas, per kurį dirbsiu dabar, bus tai tas trumpametražis filmas. Ir dabar šitą vis tiek nešiosiu visur su savim, nes plus yra ir tašytė. Tai viskas žiauriai puikiai ėjo į bendrą kainą ir aš to labai džiaugiuos. Gerai, aš kaip tik šnekėjau apie netyčinius kamerus paspaudimus ir taip netyčia ir pasispaudė man. Dabar naudoju full time servo fokusavimą, dabar aš pačio aišku fokusavau, tiesiog tikiuos, kad esu in focus ir panašiai, dar reikės apsiprasti už tų dalykų, bet spėjau, fokusavimas neblogas ir tikrai greitas, jei reikia, kiek mančiau, tik tiek, kad labai girdisi. Čia manau ir pabaigsiu šitą vlogą, nes yra sekmadienis ir aš norėčiau šiaip pradėti montuoti jau vlogą, nes dabar yra, ai, žiūrim, fokusavimą bandom, come on, fokusuos ar nefokusuos? Hello? Ar pasirodo nefokusuoja? Teks patiem dabar pačiam sufokusuoti. Arba neparinkau tą variantą, nežinau. Keistai čia biški. Dabar yra apie 10:10 ir aš jau norėčiau šiaip pradėti montuoti visą šitą vlogą, todėl ačiū visiems, kad žiūrėjote. Sorry, jeigu buvo keista, bandysiu išsiaiškinti kitos vlogo tai, kaip čia viskas veikia. Dar čia keisti nesitės faktai visokie.
Aš jums grįžiu ir iki.